Lapkričio 22 dieną, labai svarbi šventė, kad žinote kokia. Aš žiūriu į šitą pusę. Taip, Šventoji Cecilija. Taigi mes choristus sveikinsime sekmadienį, jų šventės dieną, kad tikrai Šventoji Cecilija juos globotų ir lydėtų. Lapkričio 24 dieną, sekmadienis, Kristaus karaliaus iškilmė ir užbaigiame jau liturginius metus. Tai beveik kaip nauji metai pagal bažnytinį kalendorių, nes baigėsi būtent senieji liturginiai metai ir žengsim jau kitą sekmadienį dar į Adventą. Taigi lapkričio 30 dar kitą sekmadienį, pirmas Advento sekmadienis ir bus laiminami kalėdaičiai jūsų stalai. Man tai, kai rašiau šitą skelbimą, galbūt viskas, Viešpatie, neskubink šitai laiko, nebespėsim. Taigi susidūrėme su viena problema, susidūrėme ir labai didelę, kad ta firma, kuri turėjo statyti stogą, šiek tiek, ten jų ir kaina buvo man neprimtina, bet jie sutiko palaukti, dabar jau nesutiko ir nei palaukti, ir dar kaina tokia, tai tiesiog yra su ją dėrybos toliau nevyksta. O stogas turi būti gyvent, turi būti uždėtas, nes iš mūsų pastato tada nieko neliks. Tiesiog jį pradės ten tokie blokeliai, kad jie žiemą suvalgys. Taigi dėkime visi visas pastangas, ieškokime pažįstamų, ar kas medžiagom prekiauja, ar kažkas tai, bet čia jau mirtinas gyvybės ar mirties klausimas, ir mes turime tik tai 2 savaitės, nes paskui per šalčius prilydoma danga nelabai gali būti ir lydoma. Taigi čia mūsų parapijos prioritetas numeris 1. Taigi visų labai prašau įdėti pastangų. Jeigu kokią informaciją ar ką žinosite, tai tuoj pat praneškite įraštame telefonu ar man. Taigi jūsų aukos taip pat labai reikalingos, ačiū, kurie aukojate ir kurie aukosite, kurie labai paremėte malda. Tai maldos dėka daug tų stebuklų įvyko, tai Dievas sako, gal užteks jums tų stebuklų, dabar truputį paturėkite, kaip šiandien kalbėjome apie kančią, tai šiek tiek ir nerimo. Bet Viešpats, manau, viską toliau sutvarkys. Ačiū visiems, kurie prisidėjote prie parapijos metinių rengimo, ačiū, kurie priėmėte vainikus, kurie padėjote čia ruoštis, priiminėti svečius ir visą kitą. Ačiū dar kartą choristams. Išlaidos atrodo daug šventinių dienų, bet išlaidos iš parapijos buvo tik tai, apie dar tiksliai nesuskaičiau, bet kažkur tai jų yra daugiau, bet buvo rėmėjų, kurie padengė ir tik iš parapijos kasos, tai kažkur už tas visas 3 dienas 400 litų. Ir visos vaišės ir visa kita daug rėmėjų padengta. Taigi ačiū jums. O dabar tęskime šventų mišių.